Čia ateina va lietutis. Nieko dangus kartu su jūra susimaišė pilnumoje. Gal čia vandenynas yra, nežinau. Reik Dainius klausyti. Aš juos maišau. Va ten kažkur jau skrend jau Dainius. Apsidairyti, kur galima toliau eiti. Labai gražus vaizdas. Labai. Sveiki, bičiuliai. Atvažiavom su Oksana netoli Dublino į miestelį pavadinimu Hout. Čia būtų žvejybinis miestelis Dublino rajone. Nuo namų kažkur 1.5 valandos pavažiuo. Nutaikėm orą tokį visai neblogą, sakom, biškutį gal. Su dronu paskraidysim, prasivaikščiosim čiučiut. Čia užvažiavom dabar ančiuką tokio klifo. Tai va tokie va vaizdeliai. Čia yra Airijos jūra. Ir biški galima čia tą pakrantėlę pasivaikščioti. Pasižiūrėti. Ai, dar norėjau pasidžiaugti su visais. Taigi sulaukėm pirmų heiterių savo. Komentarų visokių Facebook'e tokių įdomių prirašė ten mum. Nu, labai smagu, žinai, kaip sako, jeigu turi heiterių, vadinasi, tau sekasi gerai. Tai labai džiugu, kad mūsų kanalas plečiasi. Mūsų jau yra virš 50 šeimos narių. Ačiū visiems, kad pasirašot, kad palaikinat. Kad būnat su mumis, keliaujat visur. Va, buvo ženklas, nėra ženklo. O čia va tokia pakrantė, žiūrėkit, kokie varnai didžiulį skraidą. Kyra, tau patinka varnai? Biškutį čia pasivaikščiusi man to kalniuko vakal, oras neblogas. Ir važiuosim į patį miestelį, ten yra uostas, uostamestis toksai, pažiūrėsim, kas ten įdomaus. Ganėtinai nemažai žmonių vaikščiančių, haikinančių į šitą kalniuką. Per šitą klifą. Ten šviturys matosi, nežinau, per kamerą matosi, turėtų matytis. O labas. O labas. Nenori pasisveikinti, sakyt, labą dieną, vaikai. Labą dieną, vaikai. Nulipom nuo kalnynų, atvažiavom į miestelį centrą, uostą, kitaip sakant, va. Laivukų belė kiek, pagrindas čia yra žvejybiniai laivai, nes kadangi čia žvejybinis miestelis, tai yra dar galimybė nusipirkti šviežios žuvies, va. Nueini į parduotuvę ir būna būtent tos dienos pagal to žuvies. Tai va, jeigu būsit kada nors gauti, žinokit, kad galima papirkti. Aišku, kainos nebus pigios. Nors atrodytų iš pirmų rankų turėtų čia būti pigiau. Ne, čia labai turistų pamėgta vieta. Tai kažką pigaus čia rasti yra labai sudėtinga. Šiandien yra kas pas mūsų trečiadienis. Mašinoje buvo radom kur pasistatyti. Žmonių tikrai nėra mažai. O vasara čia iš vis būna sudėtinga praeiti kažkur. Va, yra vietinių restoranėlių, kur galima pavalgyti žuvies. Va, tokiom va kainom. Išimčips, vat, prabiukai. Jūros gerybės riba ir taip toliau. Iš tikrųjų kainas neblogas. Kaip, kaip beveik Dublinė, tai dar kainas neblogas.
toliau čia yra tokie kaip ir turgeliai kažkokie Marine Supplies. Ai, čia daugiau reikalai visokie patiem žvejybiniam laivam, kiek suprantu. Šitoj parduotuvėj, jo, greičiausiai. Va, yra ir meškerių, ir blizgių visokių matau. Ir dar restoranėlis. Ne visi restoranėliai dirba, nes dar ne sezonas. Dirba tik neuždeda? Ne, matai, vat, ne už... šitas uždarytas. Šitas dirba. Arba gal dar tik atsidarinėja, nes dar tik, ką mes turim, 12 valandų dienos dar tik pietus. Va, žuvies turgus. Žuvies turgus galima nusipirkti, va. Padok filė, tai salmon dar... Nori. Pasižiūrėti vakainis. Jo, va, visokias gerybės. Austrė šviežios. Kainas parodyti visai. Na, ir geras kainas. Sea Dreams. Va, va, kokie žvejybiniai tralai čia. Koks vanduo įdomus. Vanduo mėlynas. Nėra labai skaidrus, nes jisai dabar yra žydintis, bet mėlynas. Va, ir ruonių matau, kurių čia niekada beveik netrūksta, bet va, ką tik jisai pasikavoja mums pamatęs. Gal dar išlys. Bet jie čia atplaukė paprašinėti žuvų. Va, koks išlindo gražuolis. Koks tai didžiulis. Tai norėtų, kad mes jam duotumėm žuvies kokias nors pavalgyti. Kūną galima nusipirkti vietoj žuvies ir jos maitinti. Čia žmonės maitina, tai jie čia ir laikosi dažnai. O, koks tai gražuolis. Ką papasakosi? Daug žuvies, sako. Daug žuvies nenervuojasi, ne? Jų čia pakankamai daug airijai. Būna, kad ir nardydami sutinkam po vandeniu. Nu, man asmeniškai dar neteko čia nardant dabar, bet pasitaiko. Kad klubo nariai sutinka, žiūrėkis, toks drovus, išlenda, pasikavoja, vėl išlenda, vėl pasikavoja. Žaidžia. Nu, žaidė, sakai, ne? Žaidė, biškeli. Gerai. Ten va kitam krantė dar vieną galvą išlindus matos, va plaukai. Čia jie va, tūsinasi, sakai. Va, kokiais tralais velka. Žuvytė. Būtinai šiandien sakėm, va, pasivaikščiosim, nusipirksim šviežio žuvies, nu namuose pasidarysim šviežio žuvies vakarienę. Ten, va, dar seafood market, visokių žuvų, kokių tik tais nori. Nu, būtinai užsukit, va, čia ir praleiskit gerai savo dieną. Taip atrodo iš vidaus tokie laivukai. Triumai, kuriuos va, žuvis keliauja diržais. Iš karto jie šaldo ir gabena atgal į krantą. Bet tai kaip mums visą tą gerą orą davė, Zuki, ne? Na, a esi su tokiu plaukės? Su mažesniu žvejuotė su plaukės. A ne, su tokiu oranžiniu. Didesnis biški negu tas oranžinis, bet jo, kažkas panašaus būtų. Su tokiais su tokiais plaukiam skumbrių gaudyt. Bet čia va irgi drąsiai paimtum ir pagautum žuvies, va, būtent čia prie tų laivų kumėti, kokia blizgė, da, ką nors tikrai pagausi kažką. Nes jos netrūksta, iš laivų išmeta visokius grobus ir dėl to čia į teroniai renkas ir visa kita. Ir... maitinas! We'll be right back.
kokios krevetkės, pažiūrėkit dydžio, king crown. Tai gal mano ranka palyginus. 10 eurų vieną žuvis. Austrės paura 10. Clams 16. Mussels. Tikrai pasirinkimo nemažai visokie yra. Pasiimu va dvi tokias žuvytės. Vieną žuvytę 11 eurų, tai man jas vietų uždarinės to pačiu. Čia tokia dubaisa. Tokia va parduotuvėlė graži. Yra ir šaldytų man visokiausių gėrybių. Rūkytų gaminių, padažų žuvį. Faina. Nu va, pasiėmiau porą žuvyčių. Viena žuvytė sveria apie 800 gramų. Tai už dvi žuvis 22 eurai. Visai neblogai. Vietoj išvalė, nuvalė, viską išplovė. Lieka tik grįžti namo ir įsikė. Visai smagi čia pasibuvo mane. Labai, labai. Labai smagi, ne? Šuo irgi dar laiminga lakstava. Tampa į visas pusės. Ką, viniosimės meškerės namo. Ir jum smagau žiūrėjimą, jeigu jau dažiūrėsit iki galo. Ką reik daryti? Paspausti like, subscribe ir parašyti būtinai komentarą. Jo. Ir tada iki rytojaus. Ate.